Tai šiandien pirmasis Birštono pusmaratonis. Su 6:3 dar padarysim savo aktyvaciją. Taip pat jam sėkmės Londone ir tikėkime, kad jau buvo. Dabar turbūt jau gerai, nežinau. 6:3 ir Kaunas aktyvuojasi. Prasukam visus nusikaltelius. Saky ką? Kas čia? Ir patys ten Šešios trim ir Kaunas aktyvuojas. Birštone. 10-5. In the house. 10-5 ir Kaunas aktyvuojas. Birštono pusmaratonis. 5 kilometrus. 10 kilometrų. O aišku, jau labai rimtų iššūkių. 200 žmonių. Ir profesionalai bandys įveikti 21 kilometro distanciją. Ir absoliučiai. Kas turi tikėti, kas turi, nori padaryti savo asmeninį rezultatą. Jeigu mes siekime kažko daugiau, tai reikėtų pasižiūrėti mums ir... 3, 2, 1. 1 kilometro distancija startuoja. Trečias. Keturi. Šį jau yra. 8. 9. 10. 11. Gaudau savo šešėlį. 12. 13 nubėgta. Jau. 14. 17. 18 kilometrų. 19 jau turiu. 20. Šešios trim. Ir pusė. Ir Birštono maratono yra. Sunkiai. Tai tik pusantros valandos tilpau. Gerai labai. Meduolio. Mes Vycka atbėgom per snaudes. Mūsų pusė maratono ir Birštono pusmaratonis šiandien baigės, ne? Čiau. Buose panaukiai. Lipam. Einam dar pasisupti. Einam, mažylė. 120 diena bėgant. Taip. Atšvenčiau šiandien. Štai geriau? Čia padarėm fotosesiją. Birštone fotosesija nesigavo, nesusipykom. Nežinau, ar ne, nu aš ten užstresavau, nes jau man tą noriu kakų užsilipus ant supinio. Čia ir baigiam filmuoti ir fotkinti rybokui. Čia baigiasi ir 120 diena bėgant. Čia baigiasi šiandien viskas.